Taigi, sveiki žmonės, jūs jums galėtus, jau mes šiandien žaidžiam Free Fire'ą. Jo, ir jau matot, kad aš jau pasižaidys ant Gold pirmo. Ir kas nematot, kaip aš vadinus, tai vadinusi, kaip seniau buvo mano kanalo pavadinimas, tai buvo žiauri iškūdinas kanalo pavadinimas. Tai buvo GabriuXASS. Fui, GabriuXASS. Trys raidės. Te, atsikai, visų kopijavų vedvį. Nežinau, ką šiandien varau, šiandien žiūriu su savo prasmūrį, su palutinis būtų. Pasižiūrėkit, fainas žmogus. YouTube kelia viską. Gerai, tai gal įvarysim pažaisti. Bet matos, kad jau esu prasivošęs jau biškai. Gold va, pirma va. Va, gold pirmas. Jo. Kažkada būsiu gal ir Diamond. Arba, aš nežinau, kas bus po... Ne, tai gerai Diamond. Gerai, varum startą. Hei. Uo, iš karto, žiūrėkit, prasidės dar rankin game'as. Okei, pirmą, žinokit, kartą filmuoju. Pirmą kartą, bet jau prisakau, nelagins ultra grafikos, čia viskas yra kaip reikalauja. Apsiūlot... Pagal viską pasakius nėra jokio lago. Jo, pagal viską iš tikrųjų pasakius jokio lago nėra. Apaudžiui gal ir čiučiučiučiu būtų lagas. Ne, nu rimtai paspaudžiu releisą. What the hell, koks didelis kamuolys buvo. Ne visi buvo pusvos, okei. Šitą nukelsim kažkur čia į viršų, kad man nesitrukdytų. Ne, iš visų šitų čia negalima dėti. Padėsim čia į kampainius. Ne. Ai, nu, aš galvau, oh, come on. Tai kur leidžiamės? Į šipjardą? Ne, nesileisim į šipjardą. Leisėmės, pasakys, komandą. Į kaltų viską. Pava, kur kaltų viską? Kaltų viską čia. Tai jau su manim kažkas nutilė leistis kartu į glėbį mano ir kam jūs tai daro žmonės? Kam jie tai padaro? Žiūrėkit, kažkas irgi su kartu su įkaltu viską nori nusileisti, kur jau garantiją nušausiu, o gal ir ne. Bet va čia tai klausimas. Kartais prisikalbu tamsiu ir man deda į galvą. Aš ginklų tamsiu nerandu, tu kulku. Okei, vis dėlto pasirodo jau radau normalų ginklą, kuris man gana patinka. Ir aš turiu daug iš tikrųjų skinų, turiu M14 skiną. Labą dieną su vištiena. Ko nerodo raudono? Aš pakevinsiu. Ne, prisišnikėsiu. Čia tai geras buvo. O metki tai? Bet reikia dviejų metkitų, kad pasigydinti. Ir tam pasigydinti, turi dviejų metkitų. O, come on. Ant tiek nubų reikia būt, kad neturėtų, ta prasme, tokio dalyko. Come on. Dabar, okei. Lieko gero. Aš pasiliksiu šetgonas žiauri upį. Ne,
Dešėlis dano sirupas. Labą dieną. Sūvištieną. Ups, kam aš jau paspaudžiau? Pirma, reikia dar grybukų pasimt. Jau nebereikės metkito naudot. Su to pasihylinsim. Sakiau, kad bus jau pirmas kilas, ta prasme, jau yra nemažai žmonių. Kažin, nėra su raudonais vardais tup. Okei, jau vieną dalyką matau, ką paimsim. Okei, paimsim toj mašiną emauto, tai iš jūsų netgi neturiu. Dar geriau, kad neturiu emauto. Come on, pažiūrėjau, ką tik mano mašina. Tai va. Ar mes zonoj? Šalia Milo. Šalia Mil. Skardinė. Kodėl aš visą laiką sakau, kad skardinė čia? Čia šiaip yra to. Čia oil barrel, nu ta pačme, tuo nealėjau su tepalu, va ta skardinė. Nu ne skardinė. Kas yra tauga? Ir tai čia atrodo, kad tu esi pasistatęs tą skardinę tuščią. Kas man su tą skardinę? Čia ne skardinėje. Ten, kur tepalai būna su... kad žmonės buvau paspaudęs tipo pauzę. Blogai man ten tu... Blogai man ten tu vietoj. Mano tik spalą parašė. Ir dabar, aišku, pradės kombinėt. Ir kokiu reikalu jis parašė nais. EDK. Išsištai. Kas nori karo? Ką? Karo nori? Išlipk iš mašinos. Atrinksiu šį kažkoną. Full HP. Tamsi. See you later. Ok, jis tu... Ant stavdžių biškį. Oh, come on! Už tą mašiną susi... Komo, aš nežinau. Stakas. Ir čia dar plus nepaukžiai, kad galėjo apsisukti. Ekrano. O, ačiū dievui. Ne, nu. Nebėjau, dar mašiną susisprūgdinsiu, tai bus. Galvoju, kad nerasiu šio tipo. Galvoju, tipo, kad ne aš jo nerasiu. Aš mačiau ir aš žinau, kad ten yra tas tarpas. Šiaip iš tikrųjų nežinau. Pasižiūrėjau, o tarpas, jau man atrodo, sen sakau, bus įlindęs, jis mane pamatė. Ir galvoja, kad aš jau nerasiu, suradau ir nušoviau. Jau 3 kilai. Ir beliko 19 žmonių be manęs. Jo. Važiuosim. Dabar žaisiu, kol paimsiu pirmą vietą, arba kol nušaus. Tai va. Nes iš tikrųjų ilgai labai užtrunka. O, ne. 9 plus intikas. Ok, čia biškai pavažinėjau. Ir, jo. Buvo ką tik mašinama. Ir čia ir yra čia
Vos neikirtų į medį. Ir čia mašina važinė, nereikia sprukti tik tai. Jau 18 žmonių. O, šitai čia jau ant skardžio beveik. Čia šiaip neskardis. Aš mačiau, aš tavęs nebėjau. Aš galvoju, aš... Galvoju, aš to... Su kuo jis išaudė, su kokiu... Ką? Akie žmonės. Buvo faina. Buvo iš tikrųjų faina, bet nepasikėliau. Goldą, tai aš su jumis taip pasme buvau gobiškas ir...